Dabar pabandysim įkelti dar vieną veikėją, nes katinui vienam gali būti liūdna. Taip, galima atidaryti veikėjų sąrašus, yra jų kelios kategorijos. Taip, katinui tiktų gaudyti drugelį. Gerai. Taip, drugelis šiek tiek didokas. Sumažinam jį. Nu, sumažinam dar šiek tiek. Nu va, puiku. Dabar kokias jis turės komandas. Jisai panašiai kaip katinas. Lakstys. Bet jis lakstys tiesiog ten, kur yra pelės. Pati pelė, reiškia kursorius. Pelės rodiklė. Taip, jis nežiūrės, kur yra pelės rodiklė, bet tiesiog ten atsiras kiekvieną kartą. Ten, kur pelės rodiklė. Ir viskas galbūt pabandom. Dar pataisom du kart paspaudžiam ant katino, kad jo scenarijų matytume. Ir pradžioj tebūnė jis be pieštuko nuleisto laksto. Labai jau kažkaip makalojas tas pieštukas. Štai katinas gaudo drugelį. Smagu. Žukšt.